Esu Vidmantas Zaveckas, kineziterapeutas, lektorius, metodikų autorius. Dirbdamas daugiau negu 20 metų šį praktinį darbą, supratau, kaip galima padėti žmogui kenčiančiam nugaros apatinės dalies skausmus. Net 90% žmonių kartą gyvenime yra patyrę nugaros skausmą. Pagrindinės nugaros apatinės dalies skausmą sukeliančios priežastys yra dvi. Tai yra trauminės kilmės ir netrauminės kilmės. Įvykus nugaros apatinės dalies skausmo epizodui, reikia nepanikuoti, nepriboti judesių, tam, kad išlaikyti tiek, kiek įmanoma tam tikram lygmenį funkcinį aktyvumą. Šiandien jums pademonstruosime keletą pratimų, kurie padės saugiai ir efektyviai sumažinti esamą raumenų disbalansą ir taip apsaugoti arba palengvinti nugaros apatinės dalies skausmą. Pirmas pratimas – gulint ant nugaros, išmokti kvėpuoti pilvu, neįtempiant nugaros. Įkvepiam pilvu ir iškvepiam. Nugarą laikom neįtemptą, neatpalaiduotą, nestengit prispausti, nesistengit pakelti. Tiesiog judam tik pilvu. Atliekame šitą pratimą iki minutės laiko nugarą neutralioj padėti. Sekantis pratimas – gulint ant nugaros, pakišam priešingą ranką negu sulenktą alkūnę po juosmeniu, tiek, kad maždaug pusę plaštakos užsikištų už nugaros. Įkvepiam pilvu, iškvepiam, kylam į viršų, siekiam ranką ir koją viršų. Viskas tik tiek. Leidžiam žemyn. Tokiu būdu išvengiam labai stipraus įtempimo viršutinėse pilvo raumenyse, kurie ir taip būna pertempti. Mums reikalingas šitos zonos aktyvinimas. Po šitų pilvo aktyvinimo pratimų galima pereiti prie nugaros atpalaidavimo ištempimo pratimų. Sulenkiam abi kojas prie krūtinės lastos, rankom paimam taip ir į kamuoliuką susikuprinę pabūnam tokioj padėti. 30-40 sekundžių stengiamės kvėpuoti pilvu, tol kol atsipalaiduoja nugarą. Pratimas juosmens dubens judesių lavinimui, judesių valdymo pagerinimui. Esant keturpėsčioj padėti, pakeliam šitą vietą į viršų. Šitoj padėti stengiamės įsivaizduoti, kad yra du taškai priekiniai dubens zonoj. Tuos kauliukus spaudžia žemyn ir tokiu būdu lenkiasi dubuo, o tuo pačiu šita dalis, krūtinės dalis, nejuda. Ir tada kauliukai vėl kyla į viršų ir juda tik apatinė dalis. Tiek atliekam judesio amplitudę, kiek mums yra malonus jausmas. Nereikia per daug aktyvinti ir daryti su jėga. Sekantis pratimas – pagerinti nugaros apatinės dalies funkciją, sumažinti nugaros apatinės dalies tempimą, yra sėdimas į žemyn. Bandom sėsti žemyn ir nugarą laikyti tiesią, bet pabaigoje galima atpalaiduoti. Puikiai. Ir grįžtam atgal. Pratimas sėdmens stiprinimui, kontroliuojant juosmens dubens padėtį erdvėje. Šiek tiek išrečiam dubenį į priekį, taip, išgaubiam atgal. Ir pasirinkam vidurinę padėtį, nei per daug išgaubtą, nei per daug išrėstą. Įtempiam pilvo raumenis apačioj. Dabar, laikydami dubenį, neutralioj padėti, ištiesiam lėtai kairę koją. Šitoj vietoj laikom pilvą ir stengiamės neišrėsti nugaros. Tada pabandom pakelti per centimetrą, tik tiek. Laikom šitą padėtį 10-15 sekundžių ir atleidžiam. Keičiam koją. Atlikę šitos pratimus, stebėkite, kaip jaučiatės. Jeigu skausmas padidėja arba jis atsiranda, siūloma kreiptis pas specialistą, kineziterapeutą, kuris ištestuos ir parinks individualiai jums skirtus pratimus.